Labas vakaras, Cetrija, Ini televizijos žinios, štai ką matysite šiandien. Lietuvoje bręsta dar vienas streikas, šį kartą kyla įkalinimo įstaigų darbuotojai. Neįgaliųjų ir Žalgirio arenos nesutarimai gali persikelti ir į teismą. Jau rytoj žalgiriečiai Maskvoje bandys atsigriebti Chimki už pralaimėjimą praėjusiais metais. Pristatytoje saugumo ataskaitoje pastebima, kad į Lietuvos saugumą bandoma kėsintis naudojantis sausio 13-osios įvykiais. Kokie tai kaltinimai pareigūnai neįvardino, tačiau pažymėjo, kad sausio 13-osios bylą tyrusiems prokurorams ir teisėjams gali prireikti valstybės pagalbos. Pareigūnai pastebi, kad daugiausia grėsmių vis dar kyla iš Rusijos. Pasak operatyvinių tarnybų atstovo, jautriausias rytimi išlieka rinkimai. Nesvarbu savivaldos ar prezidento, juos gali būti norima kėsintis. Saugumo situacija jinai stabiliai turinti iššūkių. Tai reiškia, kad rytinės kaimynės savo pajėgumus vysto į vieną arba į kitą kryptį, detaliau galėsim šnekėti kitą savaitę, bet saugumas turi iššūkių, su kuriais reikia įvertinti juos, teikti vertinimus ir priimti sprendimus. Turbūt Rusija iš principo yra praktika ir iš kitų užsienio valstybių, kad Rusija teikia dėmesį į visų NATO valstybių vykstančius rinkimus, neišimtis ir Lietuva. Kokiomis apimtimis ir kiek mes tai galėsim diskutuoti ir kalbėti, pristatysim kitą savaitę. Kalbu iš gynybinės pusės, iš karinės pusės, tai nepaslaptis ir šiandien viešoje erdvėje iš Rusijos buvo komentaras dėl papildomo pulko, tankų pulko įsteigimo Kaliningrado srityje. Tai yra vienas iš tų dalykų, viena iš tų naujovių, apie kurias išnekėsim kitą savaitę. Valstybės saugumo departamento vadovas sako, jog tarnybos daro viską, jog užtikrintų šalyje saugumą ir stabilumą. Stabiliai gerėjantį, sakyčiau, taip tiesiog ir situacija. Daugiau tikrai nieko nenoriu sakyti. Mes turbūt visi geriau tą situaciją suprantam čia Lietuvoje ir dėl to turbūt gerėjimo tendencija ir yra. VSD dirba efektyviai ir labai sunkiai, kad užtikrinti tuos visus procesus ir atlieka savo funkciją. Nacionalinio gynybos komiteto pirmininkas buvo kiek atviresnis ir prasitarė, kad Rusija šiuo metu naudojasi sausio 13-osios bylomis. Pasak jo, baudžiamąsias bylas prieš Lietuvos pareigūnus iškelti turėjo padėti informaciją, kurią Rusijos žvalgybai rinko šnipinėjimui įtariami asmenys. Kažko labai naujo nėra, bet kokybiškai, kaip tariant, procesų kokybė keičiasi. Poveikio kokybė keičiasi, nes ir tikrai ir mes per tos porą metų pasidarėme namų darbus kaip valstybė, sustiprėjome kaip visuomenė ir iš to, ką mes kalbėjome šiandien. Išsami šalies saugumo ataskaita bus pristatyta kitą antradienį, vasario 5 dieną. Žalgirio arenos ir neįgaliųjų nesutarimai pasiekė piką. Nepavyko suderėti su arena dėl neįgaliesiems skirtų vietų užtikrinimo. Pastarieji apie diskriminaciją informuos Eurolygos vadovus ir kreipsis į teismą. Arenos ir Žalgirio klubo vadovai žada vietas įrengti, tačiau neįgaliesiems jau nusibodo būti maitinamais pažadais. Todėl nuspręsta imtis veiksmų. Žalgirio vardas gali būti pradėtas linksniuoti ne tik Eurolygoje, bet ir teisme. Tokių žingsnių žada imtis neįgalieji, kuriuos, kaip nustatė lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, diskriminuoja Žalgirio arena, nes nesudaro lygiaverčių ir adekvačių sąlygų stebėti renginius. Paaiškėjo, kad problemos kilo, kai prieš pusantrų metų buvo atlikta arenos vietų rekonstrukcija. Ir neįgaliesiems vietos esą skirtos tik formaliai, be to jų yra nepakankamai pagal statybos reglamentą. Sporto renginiuose arenoje gali tilpti iki 15,5 tūkstančio žiūrovų, koncertuose iki 20 tūkstančių. Nuo 15 tūkstančių turi būti 300 vietų. Taip? Tai tokiu atveju mes nerandame niekaip tų 2% ir tai jau yra statybos reglamento pažeidimas. Ir kitas momentas yra lygių galimybių statymo pažeidimas, kuriame yra numatyta, jog tiek neįgalieji, tiek įgalieji turi gauti tas pačias paslaugas lygiaverčiai. Tai reiškia, jie negali būti diskriminuojami negalios pagrindu. Neįgaliųjų atstovai įvardė, kad vietoj 300 vietų dabar jiems skirta 14 vietų. Arenos vadovai tikina, dabar esą yra 60 vietų neįgaliesiems. Statistiškai tų vietų yra padaryta, mes skaičiuojame, į rungtynės Eurolygos vidutiniškai ateina 17 neįgaliųjų. Į LKL ateina 3, į kitus renginius apie 3,5, jeigu skaičiuot vidurkį. Tų vietų yra padaryta apie 60, taip kaip ir buvo nuo arenos atidarimo, netoli 60 ir sakau, mes jas įrengsim.
Paskelbus išvadas dėl neįgaliųjų diskriminavimo, prasidėjo jų ir arenos derybos dėl vietų skirimo. Tačiau galiausiai jos užstrigo. Neįgaliai nusprendė nebetylėti ir ginti savo teisės teisme. Kreipsimės į Eurolygos būstinę, pranešdami apie tai, kad Žalgirio klubas diskriminuoja neįgaliuosius ir pažiūrėsim, kaip tada Eurolyga žiūrės į tokį procesą. Ir kovo pirmąjį dieną, jeigu nebus problema išspręsta ir nepriimtas tas neįgaliųjų reikalų tarybos pasiūlymas, tokiu atveju teisme atsiguls pareiškimas, viešą interesą ginantis, siekiant atstatyti arenos vietas į tą versiją, į pirminę projektinę versiją. Arenos atstovai tikina, kad yra galimybių atnaujinti derybas bei prašo neįgaliųjų pakentėti iki sezono pabaigos. Reikia ir investicijų, ir reikia laiko, nes, vėl sakau, koncertai vyksta, viskas vyksta, tu negali vidury sutartis yra galų gale pasirašytos, tai kol kas laikinai sprendami tą klausimą, mes juos sodinam kažkur tai, kur dabar galima. Neįgaliuosius stebina socialinė atsakingumą skambiai deklaruojančios arenos vadovų požiūris ir negebėjimas išspręsti vietų klausimo. Netgi Rusija, taip stipriai kritikuojama žmogaus teisų pažeidinėjimo srityje, sugebėjo pilnai išpildyti ir idealiai atitikti keliamus reikalavimus, kuomet rengė pasaulio futbolo čempionatą ir Kaliningrade stadionas, kuriame vyko rungtynės, buvo idealiai pritaikytas, tai reiškia atskiras sektorius, atskiras lygis buvo skirtas neįgaliesiems ir kas labai svarbu paminėti, jog vietos buvo būtent formuojamos taip, kad viena fiksuota vieta, tarpas vežimėliui, fiksuota vieta, tai reiškia neįgalėja ir lydintis asmenys sėdėjo vienas greta kito. Skelbiama, kad per metus Žalgirio arenoje Kaune vidutiniškai įvyksta 110 renginių. Sulaukiama apie 600 tūkstančių žiūrovų. Arena buvo atidaryta prieš 8 metus, jo statybas finansavo miesto savivaldybė. Lietuvoje bręsta dar vienas streikas. Šį kartą protestais grasina reforma nepatenkinti įkalinimo įstaigų darbuotojai, kurių netenkina jau vykstantys atleidimai iš darbo ir ketinimai atleistųjų sąskaitą didinti atlygį likusiems. Pravieniškių pataisos namuose atvirojoje kolonijoje esančioje laisvės atėmimo vietų ligoninėje nelieka laboranto. Ketinama atleisti paromis būdėjusią slaugytoją. Vaistai kaliniams turėtų būti vežiojami iš centralizuotos vaistinės. Tokią reformą inicijuoja Teisingumo ministerija. Teisingumo ministras Elvinas Jankevičius Sini televizijai sakė, kad mažinti įkalinimo įstaigose dirbančių medicinos darbuotojų skaičių būtina, norint pakelti atlyginimus liekantiems. Ministerijos darbo grupė suskaičiavo, kad algoms didinti reikėtų daugiau kaip 1 000 000 eurų. Dalį reikia algų didinti jau šiais metais, tuo metu biudžetas yra patvirtintas. Na, o dalį algų matyt, mes galime susitarti, galbūt padaryti rašytinį pasižadėjimą. Nes medikai jau žodžiais sako ir nebetiki, nes daug ministrų visko žadėjo, bet nieks nevedė iš vietos, galėtume pasirašyti rašytinį pasižadėjimą. Bet šiandien mes pasižiūrėjom ir norime, kad kalinimo įstaigose medicinos sistema veiktų labai efektyviai. Medikai sako, kad reformos reikia, bet ji pradedama netinkamai. Nėra ištirti ligonių srautai, nėra ištirtas personalo kiekis, etatai surinkti pripalamai. Anksčiau buvusi sistema funkcionavo nuteistųjų naudai. Nuteistieji bet kada galėdavo pakliūti sveikatos priežiūros tarnybą, kuri dirbo vietoj kolonijose, taip vadinamose sektoriuose. Dabar manoma kažką padaryti, sumažinti, atleisti iš sektorių medikus, atleisti vaistininką, atleisti laborantus, kurjeris vežios iš centrinės ligoninės vaistus, o policininkai apmokyti paramedikais juos dalins nuteistiesiems. Čia eina ir psichotropiniai vaistai, kurie pavaduoja narkomaniją ir visi kiti. Mano nuomonė, ta dabartinė pertvarka yra visai ne pertvarka, o tik tai kėdžių perstumdymas. Nors reforma dar neprasidėjo, medicinos personalas jau mažinamas. Jau nuo vakar dienos gavo įspėjimus, pavyzdžiui, antro sektoriaus rengeno laborantė ir klinikinė laborantė. Laborantė viena atleista, kitai pusė etato nuimta. Tai čia pertvarka, o kas nuotraukas darys, jeigu reikia nuteistiesiams, kurie po traumų sektoriuose atvežami. Į diskusiją su Teisingumo ministerijai įsitraukusios profesinės sąjungos dar praėjusiu metu birželį teikė ministerijai siūlymus, kokia turėtų būti nelaisvėje esančių gydymo įstaigų reforma. Labiausiai profesinės sąjungas neramina medicinos personalui nekeliamos algos ir sunkiai sergančių kalinčiųjų ateitis. Mūsų nariai jau jie pavargo.
girdėti pažadus, nes jau nuo birželio mėnesio šitam ministrui pasakė, kad yra problemos su medikų atlyginimas. Šitas sritis buvo nefinansuojama jau daugelį metų. Ten, žodžiu, yra įranga pasenus ir, nu, žodžiu, skandalas yra, žodžiu, ten sovietiniai įrengimai stovi ten kaip muziejai kokiam. Ir, nu, reikia kažkaip tą dalyką. Vaistams, pavyzdžiui, 1,67 € per mėnesį vienam ligonė. Ten sunkus ligonė. Už vaistus. Jeigu kas nors serga rimtom ligom, nu, tai, pavyzdžiui, taip. Diabetas, tai ką? Taip, tai 3000 mėnesį vienam klientui gali tekti. O tokių yra, pavyzdžiui, 8. Tai, o metam biudžetas 10 000. Nu, tai kažkiek jie tikisi gauti, kad dalį finansuos kai kuriom tokiom ligom kaip hepatitas. Tai kaip živ, kaip kas ten dar tuberkuliozė iš PSD. Reikalaujama dar šiemet įkalinimo įstaigų medicinos personalui algas padidinti bent 20%. Jeigu bus atlyginimai tokie patys kaip įkalinimo įstaigos ir laisvės įstaigos, tai medikų trūkumo tas neįspręs, nes praktiškai šitas pusmetis yra labai svarbus, nes jeigu nebus kažkas padaryta, tai tiesiog nebus medikų ir tada nereikia streiko, tada, nu ką, kaliniai pradės maištaut, reikės malšint, tada malšinimui vidaus tarnyba išnaudos visą tą rezervą atlyginimo viršvalandžiams, kur buvo skirta pareigūnų algoms didint. Nu ir ką, tada tie vėl negaudami vėl išės, tai čia, nu, praktiškai sistema griūna. Šitos įstaigos trūksta medikų, pagrindė dirba pensininkai, ryškiausias pavyzdys aš, visi kiti mano bendramžiai. Šiandien su profesinėmis sąjungomis ir medikų atstovai susitikęs teisingumo ministras Elvinas Jankevičius žadėjo svarstyti jų pateiktus siūlymus. Šiose dėrybose jis pakeitė prieš tai joms vadovavusi viceministrą Ernestą Jurkonį. Lietuvos įkalinimo įstaigose šiuo metu trūksta 10% medicinos personalo. Jose dirba maždaug 300 darbuotojų. Seimo konservatoriai toliau aiškinasi Dariaus Gudelio ir premjero ryšius ir teigia daug spragų matantis viešųjų pirkimų įstatyme. Politikai ragina kurti naują komitetą, kuris aiškintųsi minėtą istoriją, mat čia anot jų gali pasikartoti koncerno MG Baltic istoriją. Konservatorių frakcija pasiaiškinti dėl viešųjų pirkimų iškvietė ir Žemės ūkio ministrą ir viešųjų pirkimų tarnybos vadovę. Pasirodo, kad ir daugiau politinio pasitikėjimo valstybės tarnautojų buvo ekspertais viešųjų pirkimų komisijose. Žemės ūkio ministras nedaug žodžiavo ir sakė, esas aplinkybė auka. Tiek mes ministerija, tiek NMA savo viešųjų pirkimų konkursuose galime pasitelkti į pagalbą ekspertus ir mes tą darome. Dabar kas ką pasirenka ir vėlgi kokios yra procedūros, aš negalėčiau atsakyti. Žinau tik tai, kad mūsų ministerijoje kaip ekspertas buvo pakviestas dalyvauti. Gabrielius Landsbergis čia mato dar vieną politinės korupcijos istoriją. Pasak jo, frakcija svarstys teikti naujus įstatymų siūlymus. Kodėl vieno asmens įmonė laimi tiek daug konkursų, kodėl tokios didelės sumos tose konkursuose, kodėl tos konkursus laimi tose valstybės institucijose, kuriuose, sakykime, yra gražinti neskaidrus galimai vadovai, kalbu apie nacionalinį mokėjimo agentūrą. Ir būt stipriausias vis dėlto buvo Dianos Vilytės, viešųjų pirkimų tarnybos vadovės pasisakymas, kad yra matoma tendencija, kad Dariaus Gudelio įmonė, padėjusi valstiečiams ateiti į valdžią, padėjusi laimėti jiems rinkimus, šiandien laimi viešuosius konkursus. Žemės ūkio ministras šitoje vietoje yra tikrai auka, tiesą sakant, reikia pripažinti. Aš manau, kad yra tendencija, kuri yra nurodoma iš vyriausybės, iš paties ministro pirmininko, siūsti politinio pasitikėjimo patarėjus dalyvauti viešinimo konkursų ekspertais. Ir ministras tiesiog vykdo tai, kas yra normali praktika. Ir dabar, užklausęs frakcijoje, jisai turėjo bandyti sukti uodegą ir kažkaip aiškintis. Tai yra akivaizdus interesų konfliktas. Ypatingai jo atveju tai yra net nėra ką kalbėti. Jo patarėja dalyvauja rinkimuose ir jai žiniasklaidos dėmesys yra truputį reikalingas. Galbūt uždrausiu tiesiog politinio pasitikėjimo pareigūnams dalyvauti komisijose bei būti ekspertais. Viešųjų pirkimų tarnybos vadovė teigia, kad minėtos praktikos yra neatleistinos. Dėl premjero patarėjo dalyvavimo, šis politinio pasitikėjimo asmenų dalyvavimo komisijose, aš esu pasisakius vakar, tai yra nekartotina patirtis.
skaidrumą galima užtikrinti tikrai kitais būdais. Vieno tiekėjo ir vieno tiekėjo prisirišimas prie vienos įstaigos yra vėlgi probleminis jau yra ženklas arba rodiklis, kad ten yra viskas gerai. Taip, tai bet kurios pirkimus, ne tik viešinimo įmam, bet kurios pirkimus. Ir mažas dalyvių skaičius ir kelis kartus sėkmės, ne tik vienais metais, bet ir per kelis metus einantis laimėjimai, jie sukuria tokią prastą iliuziją. Labai gaila, kad yra pakankamai daug verslo, kuris nedalyvauja. Yra kelios kompanijos, kurios tam sukasi ir tai dažnai susiję su politikais. Ir todėl mes ir dažnai turim bėdą. Seimo gynybos ir saugumo komiteto pirmininkas nenorėtų šios istorijos vadinti politinę korupciją. Tačiau mano, kad jei tyrimas būtinas, reikia jo imtis. Tikrai daug apie tai informacijos. Jeigu valstybės institucijos, ar tai viešųjų pirkimų tarnyba, ar ta pati antikorupcijos komisija, jeigu mato čia problemų lygina su kažkuo, tai tiesiog reikia pradėti imti ir daryti, tirti. Nes mes galime, tarkim, kelti klausimus įvairiausius, tuos spekuliuoti. Bet yra realūs įrankiai. Nu, tai reikia, jeigu yra kažkas, reikia pradėti tirti. Darius Gudelis yra komunikacijos agentūros savininkas ir krepšinio klubo Rytas dalininkas. Per praėjusius Seimo rinkimus jo kompanija turėjo sutartį su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, bet po to jokių oficialių sutarčių nesudaryta. Didžiausios vertės užsakymą Dariaus Gudelio įmonė gavo iš Nacionalinės mokėjimo agentūros netrukus po to, kai šios įstaigos viešųjų pirkimų ekspertu tapo premjero patarėjas viešųjų ryšių klausimais Tomas Beržinskas. Realia laisvės atėmimo bausme nuteistas iš Lidl parduotuvės Kaune 20 tūkstančių eurų maišeliuose pavokęs vienas iš vadovų. Nusikaltimą padėjo išaiškinti ir kiemsargė, kurie prie daugiabučio namo laiptinės rado eurų pilną Lidl maišelį su nuplyšusią rankiną, kurį čia buvo palikęs parduotuvės direktoriaus pavaduotojas. Vagį taip pat išdavė ant maišelių likęs jo kvapas ir DNR. Teisme įrodyta, kad buvęs Lidl parduotuvės Kaune direktoriaus pavaduotojas iš minėto prekybos centro seifo pasisavino didelę pinigų sumą. Jam skirta 4 metų laisvės atėmimo bausmė. 30-metis kaunietis, kuris nepripažįsta savo kaltės, buvusiai darbovietei turės gražinti pavogtus pinigus ir atlyginti teismo išlaidas. Nustatyta, kad vienas iš parduotuvės vadovų prieš 2 metus uždengė slaptą vaizdo kamerą, išjungė parduotuvės vaizdo stebėjimo sistemas, atsirakino tarnybinėse patalpose esančias administracinio kabineto patalpas ir iš seifo pagrobė beveik 20 tūkstančių eurų monetomis ir kupiūromis. Tuomet jis pinigus sudėjo į Lidl ženklų pažymėtus inkasacinius maišelius ir juos išsinešė. Nuplyšus vieno maišelio, kuriame buvo 800 eurų monetomis rankenai, jį vagis paliko prie namo laiptinės. Maišelį radusi kiemsargį apie tai pranešė policijai ir buvo sulaikytas vagis. Vėliau ištyrus ant maišelių rankenų rastus biologinius pėdsakus, ekspertai konstatavo, kad ant jų likęs parduotuvės direktoriaus pavaduotojo kvapas ir DNR. Kauno apylinkės teismo nuosprendis gali būti skundžiamas aukštesnės instancijos teismui. Krepšinio aikštelėje Rusijoje rytoj lauks intriguojantį 2 kauniečių trenerių dvikovą. Eurolygos rungtynėse Žalgirį į pergalę ves ekipos strategas Šarūnas Jasikevičius, o Maskvos ryties Chimki neseniai komandos vyriausiųjų trenerių vėl tapęs Rimas Kurtinaitis. Kauno Žalgiris išvyko į Rusiją, kur ketvirtadienį susitiks su Maskvos ryties Chimki komanda. Abi komandos sieks atsitiesti po ką tik patirtų pralaimėjimų. Todėl, kaip teigia Šarūnas Jasikevičius, gražių rungtynių nebus. Svarbi tiesiog pergalė. Nereikia tikėtis gražių rungtynių. Tikrai Chimki jaučiasi, kad neturi švedo. Mes neturim kai kurių žaidėjų. Manau, kad bus rungtynė su gana žemų taškų skaičiumi ir jos nelabai bus gražios, bet, žinote, šiam laikotarpiu svarbiausia mums yra vis tiek iškovoti pergalę. Kurtinaitis visai neseniai vėl stojo prie Maskvos ryties Chimki ekipos vairo. Trenerio sugrįžimas nebuvo pažymėtas pergalę. Komanda pralaimėjo Müncheno krepšininkams. Jasikevičius pastebėjo, kad į Chimki žaidimą Kurtinaitis jau įnešė kai kurių naujovių. Yra jau kai kurių detalių, kažkiek tai pakeista ir gynybos sistema, stengiasi agresyviau žaisti 2-2 situacijose ir tikrai bando žaisti truputį greičiau, kiek supratau, ir įvesta kažkokių tai naujų derinių, kai kurių tai senų Kurtinaičio derinių. Nu,
Per vis tiek laikotarpis gana mažas, bet ar buvo dvi dienos po Saratovo rungtynių, gal dar įves kažką. Dėl traumos kelis mačius nepasirodė žalgirietis Antanas Kavaliauskas kartu su komanda išvyko į Rusiją. Ir čia rengiamoje treniruotėje įvertinus jo galimybes bus sprendžiama dėl pasirodymo ketvirtadienio susitikime. Į aikštelę turi išbėgti Neitas Voltersas, bandys žaisti ir Brendonas Deivisas. Neitas, su Neitu viskas gerai, jis jaučiasi geriau, Brendonas irgi vakar treniravosi, irgi bandys žaisti. Savo ruošto Chimki dabar neturi dviejų traumuotų žaidėjų – Aleksejaus Švedo ir Antoni Gilo. Susitikimas su Rusijos klubu vyks ketvirtadienio vakarą. Ateinančią savaitę Žalgiris susitiks su Barcelona. Tiek žinių šiam trečiadienio vakarui. Likit drauge, netrukus išgirsite orų prognozę. Iki rytojaus. Artimiausią naktį žymesnio sniego nenumatoma. Plikledis, kai kur rūkas, žemiausia temperatūra 5-10, vietomis pragidrėjusi iki minus 15 laipsnių šalčio. Rytoj dieną vietomis nedideli krituliai, daugiausia sniegas laikysis plikledis. Kai kur rūkas, silpna lijundra. Aukščiausia temperatūra 0-4 laipsniai šalčio.